Sveiki, jūs sveikina balsas. Jurgio visagaliaus balsas. Mano kūnas, turintis įvairiausių galių, nusprendė tapti ūkininku. Šios idėjos jis neatsisakė, bet supratęs, kad žemė ir jos resursai nėra begaliniai, šiuo metu savo pagrindinės jėgas Jurgis paskyrė aplinkosaugai. O štai ir jis. Savo jėgas ir galias sustiprinęs kasdienę mankštą, Jurgis bėg žiūrėti savo mėgstamo profesoriaus Arūno Bukančio laidos Mūsų planetos ateitis. Šiukšlių rūšiavimas leidžia dalį jų perdirbti. Perdirbti ir pagaminti naują produktą, nenaudojant naujos žaliavos. O perdirbamo metu reikia sunaudoti daug mažiau elektros energijos, apskritai energijos, negu kad pagaminti tą patį produktą iš jau natūralių, pavyzdžiui, žaliavų. Pavyzdžiui, sakykime, metalinė skardinė, ne, nuo gėrimų, kuri yra naudojama plačiai, tai jeigu jinai yra gaminama iš metalo laužo, tai tada apie 11 kartų mažiau energijos reikia sunaudoti, negu kad pradėtume ją gaminti iš boksitų, reiškia, iškastume pirmiausiai rūdą aliuminio, tada ją prisodrinti, išlydyti metalą ir tokiu būdu pagaminti naują skardinę. Panašiai yra ir su stiklo atliekomis, jos irgi gali būti perdirbamos ir tokiu būdu pigiau pagaminama nauja tara ir nauji stiklo produktai. Tačiau ne visos atliekos gali būti perdirbamos. Net ir popierius negali būti be galo daugybę kartų vis gaminama iš jo celiuliozė ir galiausiai gaunamas popierius. Na, skaičiuojama, kad geros kokybės popierių tai galima tik tai, iš 3 kartus perdirbtos makulatūros pagaminti, patį paprasčiausią, jau ten kartono, sakykim, kažkokio tipo popierių ten galima dar 5-6 kartus, reiškia, surinkti, perdirbti ir galiausiai pagaminti naują popierių. Taigi, lieka klausimas, ką daryti su tom atliekom, kurios jau netinkamos yra perdirbti. Plastiko, pavyzdžiui, perdirbimas irgi yra labai ribotas, ten netgi 2-3 kartai tik tai geros kokybės plastikui galima, reiškia, 2-3 kartus perdirbti šitą žaliavą. Taigi dalis patenka į sąvartynus ir ten jie pūna šitie atliekų didžiuliai kiekiai ir vėl išsiskiria metanas. Na, pavimo proceso metu sąvartynuose yra didžiuliai kiekiai metanų išskiriami, kaip ir visose kituose pavimo procesuose, ar tai būtų augaliniais atliekos miške, ar tai būtų, sakykime, mėšlo rezervarai gyvulininkystės fermose, jų irgi yra pavimo procesas labai intensyvus ir didžiuliai metalų kiekiai išsiskiria. Todėl štai šitos degios atliekos, kurios netinka perdirbti, gali būti deginamos ir galėtų iš jų, galėtų jos tiesiog būti panaudojamos kaip iškastinio kūro alternatyva. Tai nėra sveikintinas labai dalykas, bet 100% mes visų atliekų tikrai negalim panaudoti antrą kartą. Profesoriaus paliesta tema grąžino Jurgį į praėjusią intensyvę dieną. Jis prisiminė savos apylinkėse rastas šiukšles nuostabaus grožio miškelyje. Kodėl žmonės išmeta jiems nereikalingas atliekas gražiausiose vietose? Šį klausimą jis sau užduodavo vėl ir vėl. Pada nukeliavo pas keistus, naujus pažįstamus Kontį ir Tvarkių.
Atsimeni jų nuoširdžius pamokymus ir patarimus, padėsinčius rūšiuojant šiukšles. Sugrįžo į Kauną pas nenuilstantį Giedrių Bučą, vėl išgirdo jo gąsdinančius įspėjimus. Išvydo jį vieną, stovintį prieš visą šiukšlių kariuomenę. O tada nusprendė, kad reikia grįžti atgal ir padėti Giedriui šioje nelengvoje kovoje. Ir jis išėjo. Kupinas vilties ir ryšto bei noro pamatyti, išsiaiškinti ir viską išspręsti. Nuoširdžiai tikėdamas, kad jis, visagalius, tikrai išlaisvins žmoniją nuo šios kamuojančios problemos. Jūs suprantate, kad manęs Jurgis neklausė. Tada aš leidau lėtis laisvai šioms jo mintims, visiškai jų nestabdydamas. Juk ne pirmas kartas. Taigi, vedamas viltingos ateities, mano kūnas vėl pasibeldė į Giedriaus Bučo dirbtuvių kūrybos kampas 360 laipsnių duris. Sveiki. Labą dieną, labą dieną. Galima apžeit? Malonu. Malonu. Laukiam svečiuose. Daug metų kariauji su ta kariuomenė. Gal gali patart, kokiais ginklais efektyviausiai kariauti? Neturiu dabar, būčiau parodęs savo ginklą, turiu tokią lazdą rinkimui šiukšlėm, ar ne. Tai jinai yra labai patogi, tiesiog aš kiekvieną dieną einu daryti mankštą, maudausi nemune ir pasiemu lazdą maišelį, aš susirinku savo tose, sakykim, tą maršrutę, tą šiukšlės. Tai čia, tai yra čia toksai, na, sakykim, kaip fizinis ginklas, ar ne? Bet geriausias ginklas tai yra turbūt širdyje, ar ne? Nes, na, sakykim, vėlgi ginti savo tėvynę neužtenka tik tais ginklo, ar ne? Reikia ir to patriotizmo, ar ne? Tai va tas patriotizmas, kuris yra, kad noriu, kad būtų švari aplinka, ne tik mano kiemas, bet mano kiemas yra ir užtvaros, ir miestas, ir Lietuva, ir visas pasaulis. Ir man tai rūpi. Kodėl man tai rūpi? Todėl, kad man rūpi, kaip gyvens mano vaikai, kaip gyvens ateities kartos. Tai va tas ir yra, tai sakykim, čia va tokie ginklai, tas va patriotizmas, noras keistis ir kad keistųsi aplinka. Turim kovoti su priežastim. O priežastis yra nesukurti tų šiukšlių arba kuo mažiau sukurti, ar ne? Geriausia prevencija šiukšliam tai yra jų nesukurti. Tai taip išeitų, kad didžiausias aplinkos ir planetos priešas yra kas? Pats žmogus? Greičiausiai taip, bet vėlgi tas naratyvas, ar ne, kai mes girdim, kad gelbėkim planetą. Ką žmogus sako gelbėkim planetą? Nu, žmogus per silpnas išgelbėti planetą. Per didelis ego žmogaus yra išgelbėti planetą. Tai reikia daryti kitaip. Mes turim galvoti apie save. Mes turim visų pirma gelbėti save, va, kaip aš pasakiau, kad va, mikroplastikas, kvepuojam, gerim nešvarų vandenį, valgom nešvarų maistą. Gelbėkim save. Ir kadangi mes esame žmonės ekosistemos dalis, mes nesam kažkur ten viršui, kaip mes įsivaizduom, kad čia mes viską galim padaryti, mes kažkokie karaliai. Ne, mes esam ekosistemos dalis. Su tais visais žvėreliais, su ta gamta, su medžiais ir taip toliau, su vandenim. Reiškia, gelbėdami save, mes gelbėsim planetą. Mano atmintimi Hipokratas teigė, svarbiausia, nepakenka. Tai čia ne tik gydytojams, bet ir žmonėm tinka. O sakyk, ar keičiasi žmonių požiūris tuo klausimu? Kadangi aš tam, sakykim, savo burbule nemažą laiką, jau 7 metus tai darau, tai man atrodo, kad keičiasi. Tai kai būni tam savo burbule, bet jeigu tik tais išeini kažkur iš šoną, matai, kad dar kažko trūksta, dar kažkur kažkas negerai. Tai va dabar va rugsėjo pirmoji buvo ir va mokykloje vis dėlto paleido tuos balionus. Ar ne? Nors atrodo jau tiek daug kalbėta, jau visi mes čia žinom ir tų filmukų prisižiūrė.
Bet labai smagu, kad kai kurie tėvai bando sakyti, nereikia, nedarykim, taip toliau. Tai šiek tiek, vat, kalbėdami apie tai, mes galim pakeisti situaciją. Tai taip, svarbiausia nepakenkti. Mes turėtumėm būti vat, ta gamtos dalis, priimti gamtos gerybės, nes jos mums yra duotos, ar ne? Bet tai daryti darniai, tvariai, su saiku. Kiekvienas aš esam atsakingi už tai, kas vyksta. Aš tai vartotojas, aš politikas, aš gamintojas, aš įstatymų leidėjas ir dar kas kūrėjas ir taip toliau. Kiekvienas aš už tai atsakingas. Ir kai aš pradėsiu keistis, tada keisis aplinka. Yra labai paprasta irgi taisyklė. Aš keičiuosi, keičiasi aplinka. Ar jums netrodo, kad anksčiau daiktai žmonėms tarnavo ilgiau? Batai ilgiau nešiojasi, ten, nežinau, lemputės ilgiau švietė, televizorius ilgiau nesugedęs veikė. Ar taip žmonės tuos daiktus taip labai saugojo, ar čia kažkur kitur šuo pakastas? Turbūt yra ir taip, ir taip. Ir greičiausiai ir saugojo, tausojo labiau, nes tiesiog, na, gyvenom šiek tiek nepritekliui. Ir aš sakyčiau, kad labai gerai gyventi nepritekliui, nes tu tada tiesiog pajauti tą gyvenimo malonumą. Tai tas pats su daiktais. Mes dabar jų turim tiek daug, kad tiesiog nebežinom, ką su jais daryti. Kažkas sugedo, išmetėm, ar ne, ten truputį sulūžo, nusipirksim naują. Nepatiko, vėl mados labai veikia, ar ne, žiūrėkit aplinka ir mes tokie, vat, kažkaimynas nusipirko ir man reikia. Ypač vaikai tą tokį pat ir irgi mokyklose, vat, kažką jau turi naują ten kokį modelio telefoną, ar ne, jau ir man reikia. Ir aš visiems vaikams sakau, jūsų laukia didelė užduotis kurti ilgai tarnaujančius, iš mados ilgai neišeinančius ir tvarius daiktus. Tik tais taip mes galėsim gražiai gyventi. Kiek žinau, jūs garsėjat kaip žmogus prikeliantis daiktus antram gyvenimui. Kas per sąvoką antrinis dizainas? Tai yra atėjęs toks posakis iš anglų kalbos trash design. Ir aš kai pradėjau šitą veiklą, mes galvom, kaip išversti tą trash design. Ten šiukšlių dizainas ten neskamba, ar ne? Ir kažkaip tiesiog patai patėjo tas vat, antrinis panaudojimas. Antrinis dizainas, tai yra tu daiktą paimi ir panaudoji antrą kartą. Ir kartais daiktai būna panaudojami ir trečią, ir ketvirtą kartą, ir prikeli tenais jau nežinai kiek kartų. Ir tai yra iš kartos į kartą. Vat pasižiūrėkim, kaip mūsų seneliai proseneliai gyveno. Nes buvo labai riboti resursai, ar ne? Mediena brangi, miško neturėjo. Tai sakykime, jeigu pasigamino ten kažkokį stalą, pasigamino kokią nors ten vaikišką lovytę, ar ten kokį lopšį, ar ne, tai perdėdavo iš kartos į kartą. Iš principo daiktams, kas yra reikalinga? Daiktams yra reikalinga funkcionalumas, kad jis funkcionuotų, ir patvarumas, kad jisai būtų tvirtas. Ir viskas. O visa kita, tai yra mados, yra vartojimo skatinimas ir taip toliau. Tai antrinis dizainas yra jisai kaip tokia, ne tai kad alternatyva, bet kaip vienas iš būdų prailginti tą daikto gyvenimą ir vėlgi tausoti resursus ir nesukurti šiukšlių. Labai būtų įdomu pamatyti, kaip tie daiktai yra prikeliami antram gyvenimui. Tai nam parodysiu, kas yra prikelta. Ir galbūt kažką kaip galima būtų prikelt, dabar mes nepadarysim dirbtuvį, bet pasižiūrėkim, reiškia, ką turim pasidarę. O, koks čia jį... Va. Puiku. Turim inkilėlį. Inkiliukas pagamintas yra iš senų lentų. Seno namo, čia pas mus panemūnė irgi griovė, reiškiasi, tokį seną namą, ko gero, apie 100 metų. Tai va, tom lentom, sakykim, bus dar turbūt daugiau negu 100 metų. Tai va, tai tiesiog neišmeti, paimi plačios lentos, geros lentos, kokybiškos, net, kaip sakau, plati lenta net neišsirietusi, nes, vat, kaip kalbėjo mūsų senoliai, mokėjo paruošti medieną, viską labai gerai tausojo ir žinojo, kaip padaryti. Tai va, pasidarė inkeliukas, ar ne? Viskas kaip ir paprasta, tik tais va tokia įdomi detalė. Įdomi detalė tai yra tai, kad tvirtinimą paėmiau automobilio, na, sakykim, irgi išmestą saugos diržą ir labai yra patogu. Tiesiog, jeigu inkiliuką kabinti ant šakos kažkur tai arčiau kamieno ir šaka yra didelė, tai paėmė apkabini, užkabini ir kabojasi ir viskas. Ir nereikia ten kažko tai ten rišti, kalti. Prie medžio geriau nekalti, reiškiasi, bet vat, pakabinti. Nori paskui sutvarkyti, nes inkelėlį reikia irgi kiekvienais metais išvalyti.
paprastai nukabini, nusiemi, nusileidai apačią, ar ne, atsidarėjai tenais va dugną, išvaliai viską, sutvarkiai, pastatėjai vėl ir vėl pakabinai. Tai va patogus dalykas ir tai, ką mes tiesiog va galim panaudoti iš to, va čia, va jau čia yra antrinio dizaino elementas. Na, sakykim, tokia kaip ir lentynėlė gėlėms, ar ne? Aš ją radau, tiesiog irgi žmonės tvarkė namą ir kai vaikščiau, ten išnešta buvo įvairių dalykų iš to seno namo ir žiūriu, tokia stovi, tai tiesiog pasiklausiau, sako, tai aišku, imk, jeigu tau reikia. O čia norėčiau įsiterpti. Šiame bažnyčiai priklausančiame name, Giedriaus įrengtose dirbtuvėse, kiekvienas žmogus gali ateiti nešina sugedusiu daiktu. Čia jis gali naudotis Giedriaus įrankiais ir priemonėm reikalingom daikto naujam gyvenimui ištikrinti. Taip pat jis gaus patarimų ir pamokymų, kurie ateityje padės išgelbėti ne vieną daiktą nuo mirties atliekų sąvartynę. Na, tai tiek. O dabar grįžtam pas mūsų herojus. O stikliniai buteliai. Stikliniai buteliai, matau, taip. Išrikiuoti. Įvairiausių formų. Kuo jie gali būti įdomus? Stikliniai buteliai aš parengu kartais tų įdomesnių formų. Iš stiklinio butelio galima padaryti, matau, parodysiu, sakykim, nupjovus stiklinį butelį, ar ne, aš čia turiu tokį vat, pjaustyklę stiklui pjausti, nu, buteliui pjauti, tada gali pasidaryti galų gale vazelį, gali būti čia žvakidė, ar ne, sakykim, idėjų žvakė arba vaško įpylus, tiesiog. Šitas krepšelis, ar ne, yra padarytas iš, iš ko? Iš suknelės. Iš senų marškinėlių, tiesiog, ja. Taip, vat, iš panaudotų marškinėlių ir čia net siūt nereikia, čia vat, pasidaro tokio mazgiukai, susiriša, čia susiriši ir gauni, reiškiasi, vat, marškinių krepšelį, į kurį gali prisidėti. Iš Lego kaladėlių va, padaryta, reiškiasi, yra raktų pakabukas, ar ne? Tiesiog paivairint savo gyvenimui, paimam kažką padarom, paskui, jeigu jau atsibodo, vėl paimam, atgal dedam į savo Lego dėžutę. O šeimai labai gerai. Kiekvienas turi, sakykim, po tokį pakabuką, grįžti namo ir ten, kai būna tie tokie plokštelės Lego, tada prisienus ją pritvirtini, čik ir tada kabo. Dabar išduokit paslaptį. Tiek šviestuvų kabo. Ką su jais galima padaryti? Šviestuvai čia šiti irgi yra, sakykim, dovanoti, sunešti žmonių. Aš čia mūsų kitom patalpom noriu padaryti tokius tris šviestuvus. Ir man reikėjo jų daugiau, kad aš iš kelių padaryčiau, sakykim, vieną. Nu, man detalių įvairių reikėjo. Tai tiesiog jos galima, kaip sakyt, vat, kaip sakau, padaryti iš ten kelių vieną. Arba šitus pačius perdaryti. Atnaujinti ir vėl panaudoti. Kam širdis leido atsisakyti va šitokio šviestuvo? Šitas yra toks unikalus, jisai rankų darbo yra ir senovinis. Ir taip mes galvom, kad ta žmogus, kuris atidavė, sako, man tikrai nereikia, bet sako, žinau, kad jisai pakankamai vertingas, bet sako, gal tu, sako, va, imsi ir panaudosi. Turės savo gyvenimą. Jo, bet jisai greičiausiai ir taip mes taip sprendžiam iš tų, sakykim, detalių pačių, kad tikrai rankom pagamintas ir nu, smetonos laikų yra toksai jau gaminys. Bet nu, vienetinis toksai rankų darbo. Nes nu, tu matai, kaip reiškias atrodo tas daiktas. Gali daug spręsti apie tą daiktą. Ir kiekvienas jisai turi savo istoriją. Man kažkodėl atrodo, kad ta vadinamoji dvarų kultūra, jinai kažkurio būdu ir skatino tą tokį, pavadinkim, nu, tvarų naudojimą daiktų, ar ne? Tai tiek dvarų kultūra turimo meni anksčiau, kas buvo. Taip. Tai aš galvoju, kad ir dvarų, ir tų žmonių, paprastų žmonių būtyje daug dalykų, reiškiasi, buvo naudojami iš kartos į kartą. Dvaruose tai buvo kažkokie prabangūs dalykai, kurie tuos turėjo vertę ir kuriuos perdodavo, ar ne. Paprastesnėse, sakykim, ten šeimose, tiesiog, galbūt iš to nepritekliaus irgi, bet pasidarydavo žmonės tiesiog savo rankomis. Padarydavo ten senelis, prosenelis ir tada atiduodavo, ar ne. Tai tas ir buvo taip, nes mes taip gyvenom, tiesiog tausodami, nu,
Aš galvoju, kad mūsų proseniai labiau gerbė gamtą. Jie tiesiog matė, kas vyksta, kokie procesai. Nes dabar mes nieko nematom, mes dabar tiesiog žiūrim vat, mobiliam telefone, kompiuterį ir mes nematom, kas vyksta gamtoj, kaip jinai keičiasi. Mes jeigu matytumėm labiau gamtą, mes daugiau suprastumėm, kas vyksta ir su mumis. Nes gamta daug parodo ir mūsų gyvenimo, sakykim, tokio būdo, tempo. Iš gamtos mes galim mokintis, dabar jau iš gamtos mes nebesimokinam. Čia irgi labai svarbus toks momentas, nes gamta niekur neskuba. Gamta, va, pavasaris, vasara, ruduo, žiema, visą laiką tas pats, sukasi, ne, mes kartais norim paskubinti, mes norim du derlius nuimti, reiškia, per sezoną, ar ne, dėl to, kad mums liktais tiek reikia, o kiek mes maisto išvaistom, pasaulyje yra paskaičiuota, kad 40% maisto išvaistom, tai ką mums tie du derliai per sezoną tada, tai gal geriau mažiau, kaip sakau, mėgautis, bet gyventi tvariai. Sakyk, kaip įsivaizduoji, kaip atrodys mūsų planeta po kokių 100 metų? Aš tuo klausimu esu optimistas. Aš galvoju, kad viskas susitvarkys. Ir man buvo irgi tokio vat, pradžioj to savo veiklos, aš norėjau, kad tai pasikeistų per metus, per du, čia greitai kažkaip čia visi išgirs ir visi norės kažką daryti. Bet paskui galvoju, ne, nes tada man pačiam sunku buvo. Mačiau, kad tai nevyksta. Ir aš dabar pasakiau savo paprastai. Aš niekur neskubu. Nes čia logiškai net galima suprasti, kiek kartų prieš mus buvo, mes čia, sakykim, padarėm tą betvarkę tokią, ar ne, prisidirbom čia tiek, tai neįmanoma sutvarkyti bus čia per, sakykim, per vieną kartą. Reiškia, turės dar daugiau kartų praeiti, kol susitvarkysim. Tai aš... labai džiaugsiuosi jau turbūt būdamas ten kažkur, kad mano vaikai, mano provaikaičiai ir kitos kartos jau gyvens tvariau. Ir aš tikiu, kad tai bus, nes kitos išties mes neturim. Mes arba susinaikinsim, arba mes rasim kelią, kaip gyventi tvariai, darniai su mūsų pačia aplinka. Tiesiog kito kelio nėra, kaip tik išmokti gyventi tvariai, darniai su mūsų pančia aplinka. Išmokime šiuos žodžius kiekvienas ir perduokime vienas kitam. Vadovaukimės jai savo gyvenime kiekvieną dieną ir suteikim savo vaikams galimybę gyventi saugesnėje aplinkoje, nei gyvename mes patys. Gerai. Tai ačiū labai. Ačiū už apsilankymą. Tikiuosi patiko mūsų dirbtuvės. Puikiai. Gražiai žiemalokit, nesušalkit. Rai. Lauksim sugrįžtant. O jie, visa šeima sugrįžim. Jo, jo. Visa. Atsiprašau labai. Į kurią pusę man paskui išėjus? Ten? Einam, ten. Jo? Aš jau žinau, kad čia susipaėdėjau. Na va, ši diena visai kitokia nei praėjusi. Tikrai, nes jis suteikė vilties. Gal ir ne taip greit, kaip Jurgiai norėtųsi, bet jei visi sąmoningai mažinsime savus poreikius, kryptingai sieksime tikslo, išeitį surasim ir daug kas pasikeis. Tik va. Ir vėl. Žmonės, na kas jums darosi? Jurgi, nusiramink, nekaltink visos žmonijos, o geriau prisimink, ką sakė Giedrius. Kas yra šiukšlė ir kada jinai reiškiasi patampa, ar ne? Tiesiog yra nereikalingas daiktas, kurį mes išmetėm ir jo nėra. Bet eidamas, aš pavyzdžiui einu, pamatau ir ta šiukšlė jau tampa mano, nes aš pamačiau ją. Nes kai sako, čia ne mano, ne aš numečiau. Mano yra tada, kai aš pamatau. Aš pamačiau savo aplinkoje šiukšlę, aš turiu ją pakelt. Viskas. Tai štai, šiai dienai tikrai viskas.